Laurynas Birutis. Ieško komandos draugų. Švambaris. Gražu Sergiūno perdavimas ir kokie taškai. 4-0. Šiek tiek kritis iki 11 taškų ir iš esmės dėl labai prasto susitikimo vakarą. Daug laiko aikštelėje praleidęs Edgaras Stanionis dabar į savo pelno 2 taškus, o Vyčio komanda turinti patirtį, turinti žaidėjus, kurie yra iškovoję titulus ir pergalės per savo karjerą ir yra iškovoję jų ne... Prieš paskutinę kėlinio minutę Laurynas Birutis Ignui Sergiūnui. Edgaras Stanionis lieka su savo oponentu, o Laurynas Birutis. Gyvybės ir mirties klausimas. Šios rungtynės yra Šakių Vyčiui, tai minėjo ir Virginijus Sirvydis rūbinėje. O štai čia Laurynas Birutis. Dėjimas iš viršaus. Čia ataka Vyčio polimui priekaištų turėti negalėtume. Edgaras Stanionis laiku įmetė kamuolį užupiui, šis... O kamulio tiesiog nesugrebė laikų, Laurynas Birutis toliau dominuoja. Po Vyčio pataikė iki Bildis iš 9 bandymų ir pralaimėjo tas rungtynes Šilutė. Čia dabar koks dėjimas Laurynas Birutis. Su Jakubu Švambariu dabar atsikovoja kamulį po savo į krepšio. Masiulis Birutis ir tiesiog vienas į kitą. Dabar gali klausimai žiūrėti. Beveik 3 minutės antrajame rungtynių kelinyje. Pavyko Šilutė išlyginti rezultatą. Dabar Gytis Samasiulis su Laurynu Birutis. Čia Laurynas Birutis. Birutis prieš tai situacijoje baudas metusi Latmaną. Birutis daug kovos ir taškai. Uleckas, geras perdavimas Birutčiui ir tar lengvi taškai. Uleckas prieš Urbaną. Birutis ateina statyti užtvaros ten.
Čia geras žaidimas 2 prieš 2, 2 taškai ir pražanga. Sugebėjo grįžti į rungtynės ir ne tik, kad grįžta dabar jau pirmauti 11 taškų persvarą. Čia gražus komandinis žaidimas, Laurynas Birutis. Birutis, 5 sekundės, kabliu, 2 taškai. Na, kuo toliau, tuo labiau atrodo... Čia gražus perdavimas, na, kuo toliau. Dažnai atlieka keitimus šios ekipos vyriausiasis treneris, būtent turbūt ir tikėdamasis, jog patyrė. Telšių krepšininkai neatlaikys. Žalgiriečiams primesta, žindamas kamuolį iš šoninės linijos, bet kamuolys jau jo paties. Dabar rankose Birutis iš vidutinio nuotolio ir lygo. 40 Audrius Maneikis po ilgos pertvarkos pelno 2 taškus. Laurynas Birutis atsako tuo pačiu. Stato savo 6 taškų pranašumą ir dabar Žalgiriečiai ketvirtai kėlinį pradeda tokiu penketu Ignas Sargiūnas, kuris dabar su kamuoliu Laurynas Birutis pelnantis 2 taškus. Maneikiui pelnyti taškų, tačiau vėl viską gana neblogai. Šios atakos metu buvo padarę Telšiai, pritruko tik šiek tiek tikslumo Maneikiui. Birutis, dabar jau Birutis. Prieš Hudsoną. Laurynas Birutis per pirmąjį rungtynių pusę pelnė 10 taškų, atmeta kamuolį Sargiūnui prie 3 taškio linijos, 3 taškai. Kamuolį arčiau krepšio gauna vienas iš aukštesnių Telšių komandos žaidėjų, Birutis, numestas kamuolys su Leckiu, Leckas iš 3 taškų zonos pataiko. Daugas Reminas būtent dabar prieš Arlauską. Perdavimas Urbanui, nesiryžo mesti iš vidutinio nuotolio. Tiksliau, tai jau daro. Ir Tašius nesiryžo metimų iš toli. Urbanas net gavo stogą, bet 7 taškus atliko 7 rezultatyvius perdavimus. Taigi kiresnės rungtynės šiandien jam. Čia labai gražus perdavimas ir labai gražus blokas. Brantas Vasiliauskas gauna stogą. Dabar jis ir nieko nepešė. Kauniečiai grįžta prie savo krepšio. Ojojoj. Skirtumas tarp komandų jau tik 3 taškai. Razučio dabar gražus perdavimas... Kaminskis dabar jau parodo Laurynas Birutis, kad nevalia. Čia taip. Svečiai iš Šilutės. Kibildis, na, panašu pasiruošę prieš jį aktyviai prie 3 taškų zonos ginti žalgiriečiai. Kita įdomia keistata. Taigi Šilutė pavyksta išlaikyti tą trapę vieno tašką persvarą. Vanamakeris šį kartą nesiryžta atakuoti pats. Pukelis vienas prieš vieną prieš Birutį. Ir Laurynas Birutis šiandien sąskaitoje kol kas šios dienos rungtynėse. Tačiau ne... Pelnami taškai yra pagrindinis šio krepšininko statistinis rodiklis, į kurį reikia žiūrėti. Tai yra vienas daugiausiai rezultatyvių perdavimų.
Aurimas Urbanas. Hudsonas prieš Sargiūną. Sargiūnas lysteli, bet Hudsonui iš to naudos išpiešti nepavyks medalius šią vasarą. Čia toks Hudsono metimas. Labai netiksliai. Latmanas iki galo ir vėlgi taškų nėra. O 24-asis numeris toje situacijoje Arlauskas prasižengė. Urbonas šokdina Masiulį. Hudsonas laisvas iš toli. Po dvi komandinės pražangas turi tiek palangiškiai, tiek žalgiriečiai. Jo gėla, kairė ranka. Kamuolys nepasiekė tikslo, bet Laurynas Birutis. Rungtyniaujančio neišvysime ir kito. Žalgirio dubleriams svarbaus žaidėja Kristupo Žemaičio, jis taipogi. Tame pačiame susitikime patyrė traumas iš vidinio nuotolio, kurį atlieka Ignas Sargiūnas, skrėjo pro šalį ir telšiai. Bando bėgti greitą ataką. Ne visai nėra atsitiktinumas, o byloja apie tai, jog suteikia gana neblogas pozicijas tolimiems metimams šio miesto apylinkėse. Dabar viena iš dviejų baudų. Trečiąją progą dabar susikūrė aikštės šeimininkai Razutis. Perdavimas prie trijų taškų zonos visiškai laisvam buvusiam Tomas linijos. Varnas. Sargiūnas laisvas dešiniajame atakos kampe. Prameta iš jo kamulio atimti varžovams. Na, turbūt brolis parodė judesiukų. Valinskui atsikovoja kamuolį dabar žalgiriečiai po varžovų krepšių. Laurynas Birutis ir pirmieji. Vyriausiajam Telšių komandos treneriui pabandė. Jis dabar mintis per trukėlės metu pereikėti savo komandos žaidimą. Laurynas vienas iš tų Kauno Žalgirio dublerių, kurie šią vasarą gynė 17-mečių garbę pasaulio. Metai iš vidutinio nuotolio. Besibaigiant atakai skirtam laikui. Nieko šios atakos metu taip ir nesugalvojo. Kauniečiai, o čia greita Telšių ataka, kuri baigėsi netaikliu. Krautis pranašumą aikštės šeimininkams iš trijų taškų zonos. Dabar meta netiksliai Emilijus Gumuliauskas. Nu, Rokas Danielis su kamoliu. Kaminskis. Šis dabar veržiasi arčiau krepšio ir proga metimui Kaminskis susikūrė. Persvara, kaip ir trokį trumpą laiką. Urbanas ieško galimų atakos tesinių, randa Montrimavičių, bet šiam. Yra Gytis Masiulis, jis suvalgo didžiąją dalį laiko aikštėje, kalbant apie priekinę Žalgirio liniją. Dabar Laurynas Birutis prieš Maneikį, šį kartą Maneikį jau susidoroti su Laurynu. Kaminskis vėl imasi. Lyderio vaidmens šis krepšininkas, tiesa šį kartą netaip, sėkmingai Kaminskis, o čia ginklačiai ir tas greitas rungtynių tempas vis dėlto turėtų būti parankesnis būtent jiems. Jo labiok ir didelė rotacija šiandieną, taigi nors ir Laurynas Birutis savotiškai dominuoja po krepšiais, tačiau žalgiriečiams iki galo to išnaudoti ne visai pavyksta dabar iš po krepšio. Prameta Kaminskis, Birutis įsirašo skirtumas tarp komandų jau tik 3 taškai. Razučio dabar gražus perdavimas.